o čia šį kartą savo jėgas sujungia virtuvės šefas Alfas Ivanauskas ir sveikos gyvensenos ekspertas Paulius Ratkevičius pristato bendrą knygą, kurią pavadino dažnai girdimą frazę Noriu valgyti sveikai, bet skaniai. Su mumis šiandien vienas iš autorių, Paulius Ratkevičius. Sveiki, gerbamas Pauliau. Labai diena. Tai čia knygą jau turime prieš akis, o įdomu, kas viduje. Tai dabar jau visus mitus tikriausiai paneigsit, kad maistas, kuris yra sveikas, nėra skanus. Jisai gali būti skanus, ar ne? Jo, dar iki šių dienų žmonės taip galvoja, bet po truputėlį jau pradeda suprasti, kad iš tikrųjų tas sveikas maistas gali būti skanus ir jis turėtų būti skanus. Aš kadangi 10 metų atidavau profesionaliam fitnesui, tai atsivalgiau labai daug to neskanaus ir priesko maisto, tai labai džiaugiuosi, kad galim šviesti visuomenę, kad iš tikrųjų sveikata yra siejama su malonumu ir tas maistas turi būti skanus ir kai valgau sveiką ir skanų maistą, tada... Nu, tada yra fantastika. Aš matau, kad šypsotės, jūs tai matosi, kad ir skaniai valgote, tai tikrai skanus pietus buvo. O šiaip jau kai kuriems gali būti tai, kas vieniems skanu, kitiems neskanu, tai jūs turbūt sutiktumėt su tuo. Tai kas dabar pasakys, kad čia tikrai skanus receptai viduje? Tai aš pasakysiu, kad tai yra skanus receptai. Žinoma, kiekvienas mes turim savo skonių, kažkas tai nemėgsta morko, kažkas nemėgsta burokų. Tai dėl to ir išleidome tokią knygą, kur yra 60 receptų skirtingų, kurie dar konvertuojasi kiekvienas dar po 3 skirtingas variacijas. Tad iš 180 receptų, manau, kad išsirinks netgi įmantriausią skonį turintys žmonės. Ir kas yra labai svarbu tiek man, tiek žmonėms, kad jie yra paprastai pagaminami. Nes aš turiu tokią taisyklę, kad jeigu patiekalas yra gaminamas ilgiau negu verda ryžiai, tai man jau netinka, nes aš noriu apsisukti greitai, pavalgyti skaniai ir sveikai. Kol ryžiai verda, to visą kitą, ar ne? Kol ryžiai verda, to visą kitą pasigamina. O taip pat faktas, kad ten yra daug su sveikatingumu susijusių labai paprastų patarimų, kurios neapriboja žmogaus, o kaip tik... Atrodo, kad patarimas pritaikai savo, visiškai nieko neprarandi ir turi didelę naudą. Tai kokie tie, pavyzdžiui, sveikos gyvensenos patarimai būtų ir kokią formą jie yra paguldyti į knygą? Okay. Tai atsinešiau stiklinę vandens, šiaip mes gerokai per mažai išgeriam vandens. Žinot, koks yra vidurkis, kiek reiktų išgerti? Kiek, nu pasakykit, nes aš manau, kad kas kart skiriasi viskas met, vis mokslininkai ką nors naujo sužino. Čia kaip kiaušiniai, vienais taip. Metais gerai kiaušiniai, kitais metais jau labai blogai negalima daugiau suvalgyti. Tai vidurkis toksai, nėra, kad kiekvienam yra būtinas tas kiekis, bet plus minus vidurkis yra 30 ml vienam kūno kilogramui. Tai aš sveriu 80, tai man 2,4 litro. Tam, kuris išgeria tik stiklinę vandens per dieną, gali pagalvoti, tai tu savo 12 stiklinių, kaip taip iš visi manoma. Tai mano patarimas, jeigu jūs dažnai neturite energijos, kartais būna skauda galva, dažnas stresas yra, tai pagalvokite, ar išgeriate pakankamą kiekį vandens. O jeigu jaučiat, kad neišgeriat, nedidinkit to drastiškai iki 12 stiklinių nuo vienos, o tiesiog pabandykit vieną savaitę pridėti stiklinę, tada kitą savaitę pridėti stiklinę. Dažniausiai vyksta stebuklas ir tie patarimai, kurie yra knygoje, jie yra labai labai paprasti. Mes nesiūlom kažkokios stebuklingos piliulės, kažkokių tai įmantrių dalykų, tai tie patys pagrindiniai dalykai ir kaip juos įgyvendinti. Tai yra miegas, mityba, fizinis aktyvumas, vandens gėrimas ir taip pat, kadangi esu dvasinis gyduolis, jau 15 metų labai aktyviai medituoju prie visos tos sportinės ir mitybos specialisto karjeros, tai labai stipriai padeda, nes gali būti sveikas, puikiai atrodyt, bet jeigu daug streso galvoju ir nesugebi su tuo tvarkytis, tai faktas, kad tiek daug laimės gyvenime nebus. Tai netgi yra QR kodai, kuriuos nuskanavus patenkama į mano tempimų treniruotę, mankštą, taip pat ir meditacijas esu nufilmavęs, labai paprastas, tad jeigu nesate, jeigu žmonės nėra susiję su meditacija ir jiem atrodo, kad reikia 3 valandas sėdėti ir tik tada jau bus nauda, tai taip nėra. Realiai su meditacija taip pat kaip ir su maistu, kuris turi būti skanus ir paprastai pagaminamas, meditacijos yra paprastos ir bus įgyvendinamos netgi su tuo nieko bendro, nes neturinčiai žmonė. Na, apie meditacijos naudą
madą. Labai daug argumentų išgirdome Longevity konferencijoje, kuri visai neseniai įvyko Delfi portale, ir ten psichologė minėjo, kad na, iš tiesų naikina, tiesiog mažina riziką susirgti Alzheimerio ligomis, tai na, ir panašiomis tokiamis, tai čia aišku apie tai galima bus pasižiūrėti gal mūsų žiūrovams daugiau vėliau po laidos, bet dabar grįžkime prie knygos su Alfu Ivanausku. Jūs čia sujungėte jėgas, tai kaipgi jums kilo tokia mintis bendra? Aš labai džiaugiuosi, kad mes esam bičiuliai ir mes kartas nuo karto padarome laivą per mūsų Instagramus, kaip tik ateinantį pirmadienį darysim, gaminsim labai skanų patiekalą, tai gali žmonės pasijungti. Ir taip gimė idėja, kad mano iš sveikosios pusės jo kūryba recepto susijungė ir vat štai taip ir gavosi. Tai realiai taip labai natūraliai ir gavosi, kad mes darydami tuos laivus sugalvojome. Tai yra, jisai man pasiūlė, kad mums tikrai būtų puiku kolaboruotis ir sukurti tokią knygą, kur žmonės tikrai galėtų rasti laimę, sveikatą ir daugiau energijos ir pozityvo kiekvienai dienai. Aš dar šiek tiek norėčiau greitai apie keletą mitų susijusių su sveika mityba. Gerai, nes visuomenėje jau tikrai galima rasti įvairiausių. Ir vienas iš jų yra tas, kad sveikas maistas būtinai turi būti brangus. Ar tai yra tiesa? Oi, tikrai ne. Tie žmonės, kurie visiškai nesirūpina savo mitybą ir neturi laiko, ten dažnai valgo ne namuose. Aš nesakau, kad būtina valgyti namuose, bet valgo nekokybišką maistą, ne namuose, vartoja pusgaminius, išleidžia daugiau, negu vakare per 20 minučių pasigamintų sveiką skanų patiekalą, ir tai tikrai nekainuotų daugiau. Kadangi aš su mitybos planais juos jau sudarinėju bene 13 metų, esu susidūręs su to, kad visi praktiškai sutaupo ir valgydami jautieną, lašišą ir kitus šiaip brangius produktus, ir ta prasme tikrai susitaupo. Tai tiesiog susidėlioju savo režimą, tai ir sveikata, ir energija, ir pinigų lieka daugiau. Ačiū labai, kad paneigėte pirmąją mitą tokią. Visiškai. Iš tiesų girdžiu, kad turite nemažai ką pasakyti ir apie tai, ir net nebejoju, kad apie kitus, bet dar greitai. Taip, bet dar greitai, žinokit, labai manau, kad aktualus žmonėms bus kiti. Glitimo turėtų atsisakyti visi? Ne. Ne. Vieni yra labiau jiems netoleruoja, kiti mažiau. Tai čia toksai irgi yra šių laikų dalykas, kad tai yra labai labai madinga visiškai visiems atsisakyti. Tai aš jį puikiai toleruoju. Man neturiu nei energijos žemėjimo, nei kažkokių tai kitų rodiklių. Bet kokie riebalai yra blogis? Oi, tikrai ne. Bet čia jau turi, man atrodo, visuomenė yra pakankamai išsilavinusi, kad turbūt visi supranta, kad avokadas yra riebalų šaltinis ir tai yra gerųjų riebalų šaltinis arba tyras alyvuogių aliejus. Tai dar cukrus yra baltoji mirtis, o tik tai be cukrai produktai yra sveiki. Ne, šiaip yra, dar nėra tiek daug tyrimų, kad saldikliai būtų labai stipriai nuteisti, ir daug kas sako, kad tai yra blogiau nei cukrus. Tai nėra blogiau nei cukrus, aš neteisinu saldiklių, bet ir cukrus nėra taip blogai, kaip daug kas įsivaizduoja. Klausimas, kiek jo mes sunaudojam, nes nėra blogo produkto arba gaminio, yra saikas. Tas pats produktas ar gaminys gali būti vaistas, kaip pavyzdys, suvalgyti vieną saldainį, kai tu tikrai nori saldaus, ir dar, jeigu po to dar turi treniruoti, tas saldainis sudegs tenais ir 100 metų. Ar kiekvieną vakarą suvalgyti 300 gramų plytą šokoladą. Tai jau bus nebesveika. Tai viskas su tom cukrum gerai. Klausimas, kiek mes jo suvalgom.